CNC staklininko mokymo programa yra labai inovatyvi ir atitinkanti dabartinius rinkos reikalavimus. Mūsų technologijų mokymo centro atnaujintose dirbtuvėse mokiniai mokosi šių dalykų. Tai yra projektuoti gaminius naudojantis AutoCAD ir SolidWorks programomis, rengti CNC staklių valdymo programas naudojantis G ir M kodais, medžiagotyros bei metalo pjovimo teorijos pagrindų, braižybos ir techninės dokumentacijos, atlikti visas operacijas su CNC tekinimo bei frezavimo staklėmis, taip pat staklių veikimo principų ir techninės priežiūros taisyklių. Pabaigę programą ir išlaikę kvalifikacijos egzaminus, mokiniai sėkmingai įsidarbina šiuolaikinėse metalo apdirbimo įmonėse. Automobilių kėbulo remonto specialistai įgyja šias kompetencijas. Išmoksta nustatyti automobilių kėbulo defektus, juos identifikuoti, moka nustatyti automobilio kėbulo geometrijos pažeidimus, moka ir sugeba naudotis įrangą, atstatyti automobilio kėbulo pažeidimų parametrus. Taip pat moka ir sugeba paruošti automobilio kėbulo detalės dažymui, poliravimui, lakavimui. Taip pat sugeba ir išmano, kaip automobilio kėbulą išrinkti ir surinkti. Taip pat atlikus automobilio kėbulo remontą, pats specialistas sugeba tinkamai identifikuoti gedimus, defektus ir juos pašalinti. Na ir be abejo susipažįsta su pačiomis naujausiamis technologijomis, kurios yra reikalingos remontuojant automobilio kėbulus. Sveiki, mano vardas Tomas. Esu suvirinimo specialybės mokytojas. Ir šiandien ketinu jums pristatyti suvirinimo specialybę. Baigę suvirinimo mokymo programą, mokiniai gebės atlikti įvairius suvirinimo darbus, dirbti su metalais ir kitomis medžiagomis, taip pat laikyti saugos reikalavimų ir standartų.